Тай, чи йо? Йдемо? Йо, гери. Все, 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 все. Дякую, дякую, жорстка. Дякую. Веса. Всех мест. Нам аж ти там не схай. Užsukom į žvejų parduotuvę, žodžiu, pasiėmiau švino, pasiėmiau kablių, pasiėmiau suplukų. Visko kaip ir turiu, ir pasiėmiau kukurūzų skardinę, bandysim ant kukurūzą. Man geriausia kukurūzas, nes patogu, nieks nesugenda. Dabar lėkiam į paštą, gausim parašą, kad Belgrade atsižymėjęs. Paskui dar papietausim ir tada tik tais plauksim. Man atrodo viskas. Kokį neturiu. Daiktai yra, elektronika yra, vandens yra, maistas yra. Tai jaučiu. Galim taip tiesiai ištumti. Davai. Jeigu galo palaikysiu ir... Aš nuo šito atsisėsiu. Nuo šito. Čia stumkit, nekelkit. Į mane. Ne, gerai, viskas. Čiki. Nu ką? Ką, buvo smagu. Šok. Žiauri, dėkui. Tuoj įlipsiu ir paspausiu ranką. Viskas, galit nelaikyti. Sėkmės. Dėkui, dėkui už viską. Buvo smagu. Viskas, žiūrėk, jeigu kas rašyk, dar mes pasirbėjai. Gerai, gerai. Susikontaktuosi, turim kontaktus, numerius. Čiau. Nu ką, viskas. Labai žiauriai smagi viešnagė buvo. Taip, trys dienelės tikrai atsipučiau. Saulius primaitino mane, priaugo 1,5 kg maždaug. Tai neblogai, atsistačiau. Bet kadangi šiandien dar taip irgi viskas užsitėsė, pietus, pusryčiai, dar klubas buvo užrakintas tas jak, tai dabar yra tik 5 valandos vakaro. Kas iš dalies liko man 2 valandos irklavimo. Tai daug nenuirkluosiu. Nu bet, ką darysi, toks pasibuvimas ilgesnis Belgrade. Maisto prisipirkom. Žodžiu, dabar jau ilgesniam laikui būsiu ramus. O parašą visgi gavom ne iš pašto, nes pašte ten tie ten paštininkai pasimetė. Ne, ne, čia mes ne prie ko, mes čia nepasirašinėsim. Tai žodžiu, Sauliaus šefas, direktorius pasirašė, nes vis tiek kaip ir turi įmonę, kaip ir nesuinteresuotas asmuo. Tai viskas normaliai, parašą gavau, koordinatės patvirtintos ir oficialiai paliekam Belgradą.
Ir štai, 1160 km liko iki Dunojaus pabaigos, o tiksliau iki Juodosios jūros, tai vadinasi, mano sąskaitoje jau yra 1700 km. Vien 7 mano sąskaitoje, bet jau yra pusė 8, o aš dar nesusiradau nakvynės vietos, kas yra negerai. Jau saulė nusileido už medžių, tai reikia verkiant greičiau kažkur lysti, verkiant. Nu ir ant tų žodžių radau viečikę. Visą rampą gražį, šalia pasistačiau baidarę ir žiūriu, pagal Google Maps'us dar radau, pasižiūriu, kad čia visai kaip ir nieko. Pasirodo, čia kažkieno sklypas. Jau čia turbūt ruošiasi po truputį statybom, lygina žemę, kals polius. Ir va, dar užrašyta Nedin Liman šlaubaumas. Ir čia nais, kaip suprantu, vietinė gatvelė. Arba čia kažkokia kaip sodai. Jau. Tai man labai labai tinka šitas klipelis, nes aš nieko kito varianto nerasiu. Kažkaip panoj pusėj vien miškai. O tų belė kiek buvo ten daug. Dabar čia nais nežinau. Biškai pasipurškiau, tai nelabai lenda. Tai va, taip ir nusimėsiu su tokiu vakaro vaizdu. Į Danubę. Visai neblogai. Nes jau pusė 8 būt vandenį yra tikrai rizikinga. Rizikinga, nes kuo toliau tuo sunkiau žiūri savo potencialias vietas nakviniai. Noriu temsta labai. Tai. Ir tai dabar, kol susipakuosiu, va, turbūt visiškai sutems, bet dangus žiauriai gražus. Žiauriai. Wow. Kosmosas. Eina savo. Nu štai, be 4-8 palapinę pasistačiau. Nu, tamsu viskas. Jau tokį metus ieškotis nakvynę yra negerai, tikrai negerai. Bet dangus žiauriai gražus. Ramu, debesėliai. Nu, neturėtų lyti, šiaip čia jau dabar retai manau lis šitam regione. Vadų daug, šilta, lofa. Gerai, manau, lendam į palapinę, kol manęs visiškai nesusegė. O, kiek čia vadų, vaikeli. Aišku, aš jums kai noriu viską parodyti per kamerą, tai todėl reikia šviesą jungti, kai šviesą įsijungi. Prasideda uodai. O, vaikeli. Dar tiek turbūt nėra buvę. Pirma, reikia išvaikyti. Bus mažiau mušimo. Nu ir sekam. Dažnai mėgsta čia į galą nuskristi. Po to reikia atsiviliot, padaužai atskrenda čia nais į priekį. O priekį jau mirtis jų laukia. Kaip tiek niekad nebūna, žinokit. Tikrai. Tiesiog aš norėjau jums parodyti protisą, kaip įeinu į palapinę. Reikėjo būti su prožiku. Aš dažniausiai prožiką tik įsijungiu, kai užsisegu tinkliuką.
Nu jo. Jau ir sušilau. Nieko, biškai atsipūsiu, atvės oras, dar praeis truputį laiko ir tada galiu prasekti palapinę drąsiau, tada lieka vos vienas kitas uodas. Bet tas maždaug bus už kokios valandos, dviejų, trijų, nu 12 tai jau kaip ir nebėra uodų iš dalies. Jo, nusipirkau šiandien sardinių su tomatais atrodo. Tai bus visai skanu ir pažiūrėkit, jūs esate matę tokio dydžio 7 days'ą. Nu savo, belio koks čia. Extra size 150 gramų 7 days'as. Tai jau čia aš jį ir suvalgysiu, nes šiandien pusryčiai buvo 11 valandą pas mane, biškai taip galokai, ar 10. Ir Saulius padarė tokią didelę būzą makaronų su sūriu ir grybais, tai žiauriai privalgiau. Ir paskui va, vėl varėm taip kaip ir pietų valgyti, nes dar vlogas sumontavau ir panašiai, todėl čia taip šiandien vėlai ir išplaukiau, tai dar pietų ten privalgėm. Jautienos, avienos, žodžiu, daržovių, saldaus. Tai šiandien tiek prikirtęs visko, atstatęs tiek kalorijų, kad jau vakarieniai nieko nenori, tavo galvoju. Įkalsiu šitą 7 days'ą, tokį big. Ir Saulius sakė, kad visi geria šitą. Bet čia yra energetinis, tai turbūt aš jo energy drink, jo šio dabar negersiu. Prieš miegą, tai prieš miegą tiks ir vandenukas, o rytoj va pusryčiams išausiu sardinių ir išausiu guaraną. No sleep, original. Tai štai vėl visi mano rūbai švarūs, nes vėl gaunu dažnai klausimų dėl rūbų. Kaip aš juos skalbiu, kaip dažnai juos skalbiu ir panašiai. Tai galiu pasakyti, kad rūbų skalbimas yra kažkaip stipriai pervertinamas. Ta prasme, mano paskutinis skalbimas buvo vienoje. Tai jo, vienoje man išskalbė rūbus ir viskas. Ir vaikė Belgrado, aš juos visus naudojau. Aš turiu 6 maikės, 2 šortus ir 3 apatinius ir 2 kojines. Kelnes, vienas neperšlampančias kelnes, 2 striukės, skarelę, nu, bet esmė tame maikės. Esmė maikės, ir ta prasme, tu su viena maikė, nežinau, savaitę gali plaukti, ten prakaito nėra daug, ant saulės tu kaip ir prakaituoji, bet tuo pačiu ir išgaruoji. Antras dalykas, taip kažkaip nesusmirsti, tik save užuodi iš dalies. Nes tu esi baidariai, o ir minčių dviračių tas taip pat būtų. Ir tas, ta prasme, man užtenka 3 maikių kokiam mėnesiui. Tai kažkaip žmonės pervertina tą, kad o čia išskalbt rūbą. Kelionėse biškai tas neveikia, to nereikia. Tiesiog, va, kai su tais butsboj šnekėjau vokiečiais, tai irgi sako, eik tu, mes tai irgi. Ten vos kelis kartus dar tik skalbėme savo rūbus keliaudami. Aišku, jie iš viso sėdė ir valti, nėra to fizinio krūvio, bet ir šiaip, kai dažnai dar nuogas tu ir kluoji, tai irgi. Nu, tas rūbų skalbimas toksai nėra svarbus dalykas. Plius atsimenu, kai su Algirdu keliavome Afrikoje dviračiais, jis labai gerai pasakė, tai koks skirtumas, kad tu tą rūbą išsiskalbsi, tą koinį išsiskalbsi, užsidėsi, įsimausi tuos pačius kedus ir tau po valandos laiko ta koinė bus tokio paties kvapo, kokia buvo po savaitės laiko. Tai ar po savaitės, ar po valandos iš dalies lygi tas pats, tai irgi va, toks kaip palyginimas ir labai geras. Žinoma, aš kai esu visą laiką basas iš dalies, tai man šita tema nelabai aktuali. Man pagrindė maikės, bet tai ir tai va, kažkaip nesureikšminu to dalyko. Ir jo nereikia sureikšminti, nes nu kelioniai visai sąlygos yra kitokios. Nu gerai, pažiūrėjau kaip jis atrodo. Aš šiaip mėgstu 7 days'us.
Kaip tu šiek? Kaip bananas. Iki rytojaus.